Ярден, хебра, екрану žiūrėtojai. Reikia daryti video, kol nesutem, nes aš jau galiu dirbti vis par. Ir tai bus, ir nebus nieks prieš. Garage working never done. Honda VT 1100 Shadow. Tas žodis ir tas Shadows ir bikerio kults. Jeigu tu žina, kas į Harley Davidson, tai tu žina, kas į Honda Shadow. Čia ir labiau Amerikos rinkas skirts reikals konkuruoti su Harley Davidson. Netrenks dabar, ne. Taip, čia ir gyvus pavyzdys, kaip japonų inžinerija ir rinkodara, kaip čia išsireiškia švelniau. Taip, čia ir Harley'aus toks kaip pakaitals. Nu, toks nežinau. Čia ne aš sugalvojau. Čia ir rinka į tų motociklų. Tada tuo metu buvau darau. Nežinau, kelint metą apinktų. Ne, koks skirtum, visiškai koks skirtum, ne. A kam įdomė rokerio kuglekį? Anu buvo Shadow Spirit, Shadow šešėlis dvasia vertėms. Toks naked bikes, biškėl, nu, netoks susparnas, toks paprastesnis. Atsiet lingvėsnis, tims, kad tai jums blauzas silpnesnis. Paskiau jai Shadow Aero lygų. Čia visko neš atmintys, gal Aero lygų buvo lemputis step ir variklis lygų vibravo. Tyčiom padarė, kad braut variklis. Kad klientas būtų patenkintas. Nes kad vibraun, matyt, kai kam patinka. Ir gal kai kam labai patinka su ovacijom. Šaduvėlis. Nu, labą didelį istorinį reikšmį. Motociklas įsonas lėk pušidėjini. Įlieks dar. Nes tas motociklas dinas naikinant. Atomin un skarą pragyvens ir lieks onas. Apie gedimus beprasmiškinėkėti apie diskų diametrus ir stumoklių diametrus. Neįdomi niekam į. 1100. Nu, aš jį buvau praradęs biškėlį. Pasinagrinėjau, tep, akį užmečiau. Bet nieko neradau stebuklingą. Visas tos šakis, tekinė. Nu toks, kad atitektų to laikmiš normas ir būtų. Šią dieną viskom galėtų padaryti lengvesnį, geriesnį, gražesnį, bet ne, čia ir klasika. Čia ir klasikinis mocas ir viskas tau pasakyti. Ir žmonės, kad jums patinka klasika, jie nepirks kažkokį neoklasiką, da kažkokį tokį kaip intruderį, kad rasinį toks, vat, kitoks, vat. Techninį dalyką. Šakis priekinis. Nu negė, nu ko, nu aš galiu pasakyti, negė, nu, sonus jį, toks pominkštis. Aš da sonu nevažiavau, laikau, aš įspūdžiam paaštrinį. Stabdys jį vienas disks. Ko nei negalvoj, nežinau, bet tai negreičiaus galvoj, kad būtų gražiau. Nes turbūt gražiau. O stabdyti čia, o kam stabdyti, nes kartas perk tam, kad turi. Kol uždžiūn karburatoris, tai pasakiau, dar labiau stovau, kol meistro ron, nes niekumės, nes reikia uryti į darbą, į ofisį dėti šį verslas. Bet tur motociklų, rodo nuotraukus. Ai, tur čioperi. Čia Harley's? Nu, beveik, čia Honda. O tep turėtų būti pokalbis vykti. VTX-13. A ne? Į Shadows. A ne, dajai į VTX'us atsirado. Į po VTX atsiradėjom dar nei jai. Lygint su VTX'u. Nu, kažkada bus, palyginsiam. Tarp kitas turės iš VTX'u. Nu, 1.3 VTX'as gal šiek tiek čiut modernėsnis jai gal, bet tai išlaikė dogmas klasikinis. Todėl Shadow mylėtoje
čiaduviniai, vatiksai, vatiksinė. Pasakot, kad čia kažkoks tai toks gal, na ką, čia ir vatiksa bombšpakis edition. Bombšpak edition čia. Nes ant jį pigesnis ir jeigu tu neturi vatiksa, o turi Shadow, esi kaip Golfs ir koks nors Opel Vectra. O čia ir Golfs ir šūt. Faktinau, čia ir į Golfs. Un tada važiuos ir važiuos. Tai bairė šitą, o. Irgi nusijam, čia o. Dėlokio į. Vandeninis variklėlis. Čia ką buvo šardis. Gal iš karburatorio užsikeščiai čia iš jums metų. Germolka. Įsiurbėma. 750 šedovas. Tor didesnė net. Gerklį nei tas. Nes šiandien, nu, nereikia koncijai to, ačiū, kam reikia. Ein, 4 žvakis. Kažkui met pasiginčiojom. Buvo laiką, čia 4 cilindrų į, bet Twin Sparks, taip, pagerinti uždegimui. Nes, nu, kad būtų užtikrinta, kad neužsiurbsi. Kad nereikėtų sukinėti. Jie, nu, nereikia sukinėti. Jums puikiausia darbojas, sudės dvies karburatorės, čia biškai reikia pašamanint, biškelį. Žinuot, ką pardos, nes numatyti ir ardėms turi cikliškomą vykdyti ir labai gerą išsiardą. O kad aš seniau nervuodavau, nesiardydavau, tai tiesiog ramė nepasidėjau ir nepasidėjau, ką pardos. Sankabas ten, greiž dėžis, 100 metų kėvą. Niks nežini, ką patrodamas. Greiž dėžė dirb, kaip mėsmalį, babunelis. Glušitai rakiai, kad jums į garsas labai pojūkas jiečia. Visi tai tokiai, vat, klientų, bet ne kažkokiam situacija. Atrodant klasiškai. Klasiškiškai, klasiškai. Čia jis ir bliuks benzinu, katras suges. Nu, įkrovėm realiai, katras suges. Daugiau žinoti nebūtų. Viskas taisos paprasta. Alternatyva arba nusipirki, arba vežiuojasi. Viskas. Galinė amortika. Stubur daužys. Turi problem su stubur. Į tau į 50 metų neperk šią daug. Atgulsi ant narų ligoninė vėja. Tai kuri vėl sumėluoti lygų aero, kur vibron. Kur dirbi tiek vibron. Nu, taip, o ta šita ir American Classic, ne Vibron. Visą, nu, gal kažkiek pavažiuoti. Galinis stabdis diskinis, tai naujovi, tu matosi, kur nes būdavo barabaninė. Jani stabdo, į viskas, į daugiau nieko nepasakys. Tas primen man iš filmą Laukiniai šernai, kur buvo toks, kur kultinis filmas, kur įkvėpti žmonės važiuodavo kelionį. O, tai tokie, o. Harley Davidson, Electra Glide, tokie kopijai. O, plastits. Nu, niekas nepasakos, antros spidometras. Motociklas apinojus, antros, un tiek konservatoriškas, kad antros spidometrų padarė. Ir padarė kelis limpelis. Kur check engine, kur sistemos, kur neinformuoja vairuotojai? Nėra. Vienas neinformuos vairuotojai kaip 20 metų. O dabar informuoju kas 1000 km. Kardans. Ir į kardans. Jums ta neaišku kas teni, nes jums negrėtų. Viskas. Ačiū išdėmesi. O! Nelitaus. Pažvelgi. Atsit, o, su gedėms.
Så er vi klar. Su taisiau. Va, čia buvo gyvas pavyzdys, ką taisau su Honda. Nu va. Viskas. Ačiū dėmesiu, visi gerai. Nu, žuva yra toks klasikinis. VTX'ą primen biški. Nu, aišku, sandėlį dalių lieka. Speedix biški toks. O. Grina, klasic. O. Limpelis dvi. Nė problemų su elektronika. Garsas labai puikus. Wow, galinis stabdis, ką ker. Labai agresyvus. Bet, nu, galinis stabdis, reakcija žiauri. O. Gėda. Koši, sugodinau, Honda. Nieto buvien. Sakau, jau buvau įsigonis, galvojau elektronik sugeti. Aš nepratys tokia sunkės. Dar į kelią. Kas čia bus dabar? Bet su motociklu gal pralysti. Pralindau. Vo, koks Honda pralend. Kam važiuoti priešingiaisim postiką gali pralysti. Pokštelėlis toks, gražus garsas toks, trak, trak, trak. Nu bandom, pravažiavim. O, kapniek šitą, žie. O, atsiprašau. Gerai, nereik laisvą jungti. Galiu užvesti savo. Pasaka toks, at. Čioper klasės. Kapans atrodo realijo. Nu prašau savo. Ožioks toks. Anims būn vairas žemiau. Tai kliūni kuojais. Aš jau šitą bakį kliau dėl vairą. Nu, va toks. Klasic. Honda klasic. Steklą da užsidėt, kad vapsdys nepult. Va toks. Nepaminėjau. Nu ir tikėk, nu ir ne. Aš su tokį varinėjau ant stoikis. Be bazarų. Gal draugėlis paliūdyti. Ir buvo bazars. Susisporėjom iš lygų alaus kažko tokį tradicinį. Sak, nepavarysiu. Iš apimts noru parodyti. Tada tikra važiavau ant stoikis net su točki. Būdavo moments. Sistojo on kojėlių. Čia toks kojėlis, kad nenulūštų. Ir aš užkėliau anon. Problema buvo, kad buvo glušis ilgs. Toks dūm glušis. Kliovo glušis ar sparnas, nebeprisimenu. Čia kažkas buvo. Biškis sulaužiau žmogaus sparną. Bet aš pavariau tie pat per gatvį. Ir kad nuleidau.
ta limpa išvažiavo ant asfalt. Išsilukštena, iššokai pavelnės. Tai vo, kas to račiadaus, ar nerekomenduoju važinėti ant stoikis. Turėkite omenį. Dabar esu su Maikį. Netiki. Nu. Ne, rėk tiek. Tu jau užsiversėme, senon. Ne, rėk tol. Shadow Stunt Riding. Šešėlinis Stunt Riding. Nenudraskit žmogau. Negražė. Normalia kelas, da, biški. Pasikelsi. Kam rekomenduot šią duvėlį? Visim. Neprašausi, nebadar niek. Niek tu nesugadinsi čia, niek tau čia nesuges. Ir tu važiuosi, plerpsi, tep. Kap dabar aš tau. Na, jeigu norim toks važinėti silko variantas. Bet aš stipriai abejoju. Nes šitų žmonių jis pakainis, žmonės važiuojom tokiai. Pliur. Tai va, rezume. Shadows. Nelygių. Jokių lygių nie. Nori čioper, gimi shadow, pasitvarkysim, kad nors persidarysim, dabar madingus ką daryt. Įveskis. Ar rekomenduoju? Bazarnė. Čiopk.